pirmas. Pakankamai aštrus, pavadinčiau jį netgi aštriu ritmu. Labai akcentuojama trečia dalis. Nes kartais mes grojame švelniau šitą ritmą. Bet čia jis mušamas, gesinamas ir užlaikomas. Labai švelniai grįžtant. Toks nelygus, kaip šoliuotis. Taigi pabandykite labai akcentuojant. Vienas, į apačią su nykščiu, grįžtam du ir labai ryškiai akcentuojam, mušu per stygas ir gesinu. Taigi atskirai pirmiausia reikia išmokti šitą judesį mušimą. Gesinimo stygas. Nori groti gitarą, atsisiųs programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Jau rasite ne vieną pamokėlę, kur rodžiau, kaip tai yra mokomas ir daroma. Mušamų drąsiai atpalaidavus ranką su visais pirštais ir su nykščiu užgesinu. Pakankamai aktyviai ir stipriai, ne taip braukiu, bet mušu per stygas. Mušu per stygas. Švelniai vienas. Trumpesnis garsas. Galite tą grįžimą su nykščiu iš apačios trumpą ir mušimą su jų. Knyga besimokantiems groti gitarą.